Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcija Seime prieš maždaug pusantro mėnesio palikę parlamentarai pranešė steigiantys Demokratų partiją vardan Lietuvos. Laidą pradedame nuo pokalbio su vienu iš 13 Demokratų frakcijos narių, kurie pasirašė kvietimą jungtis į partiją, Luku Savicku. Lukai, gerą dieną. Labą dieną. Kodėl gimė mintis kurti ir partiją? Čia tikriausiai ypatingai svarbu tokie keli momentai. Tai viena vertus norisi grįžti į tą laikotarpį, kuomet buvo priimtas sprendimas formuoti naują frakciją. Iš esmės tenka, tai prisiminus vėl, konstatuoti, kad susipriešinimas, kuris buvo pasiekęs tikrai labai aukštą lygmenį, tuo laikotarpiu ir toliau jisai lieka, visuomenės susipriešinimas, jis iš tikrųjų labai smarkiai tiko tiek valdančiosioms partijoms, tiek opozicinėms frakcijoms ir iš tikrųjų patys žmonių interesai, valstybės interesai, realūs darbai Lietuvos žmonėms buvo atsidūrę antrame plane. Ir dėl to buvo sutarta su kolegomis, ne tik tais paliekančių Lietuvos valstiečių žaliųjų frakciją, tačiau taip pat iš mišios grupės trim parlamentarams susijungus buvo sudaryta nauja frakcija. Bet per šį laikotarpį vis dėlto teko susidurti su daugybė kvietimų raginimų iš žmonių įvairiausių miestų, miestelių, bendruomeninių organizacijų, kalbant apie tai, kad reikėtų neapsiriboti vien tik tais šią kadenciją ir kalbėtis apie tolesnį perspektyvą. Ir dėl to šiandieną iš tikrųjų paskelbėme apie priimtą sprendimą kviesti visus norinčius, kurie tikrai jaučia ryšį su paskelbtomis vertybėmis, pagrindiniais siekiais ir vizijomis Lietuvai, jungtis į bendrą kūrimo procesą. Tai yra tik tais pati pradžia, ilgas kelias dar laukia ir kiekvienas gali tapti to dalimi ir prisidėti prie visų svarbiausių sprendimų, kuriant tokią partiją, už kurią norėtųsi, kurios dalimi norėtųsi būti ir už kurią norėtųsi balsuoti. Kodėl tai įvyko būtent dabar? Ar ne per anksti, ar ne per vėlai, kitaip tariant? Tai iš tikrųjų pragmatiškumo čia kažkokio nėra, galbūt natūrali raida. Tiesiog, kadangi norim būti atviri, norim kalbėti su visais ne kažkur tais atskiruose susitikimuose, o labai paprastai nuo širdžiai ir atvirai pasakyti, kad kviečiame kalbėtis su visais, kurie nori kalbėtis, kurie mato tą bendrą vertybių ir idėjų tapatumą, jungtis į formatą, kuriame visi turės galimybę pasisakyti ir diskutuoti atvirai, konstruktyviai, vienas į kitą įsiklausančiai ir žiūrėti, koks tai yra galutinis tas rezultatas gausis. Taip kad, sakyčiau, kuo anksčiau, tuo geriau, atvirumas visuomet yra didžiulė vertė ir yra galimybė kiekvienam tapti to dalimi. Kalbant apie tą kalbėjimąsi, ar buvo kitų variantų, ar buvo siūlymų iš kitų, pavyzdžiui, politinių jėgų suburti tas jėgas? Manau, kad pats svarbiausias pasirinkimas tai vis dėlto buvo tuomet, kai reikėjo kalbėti apie tai, ar reikalinga nauja frakcija. Ir akivaizdu buvo, kad šiame parlamente jinai tikrai buvo reikalinga, bendras matymas buvo pasirinktas. Ir tai galėjo būti ta realioja alternatyva, nekalbėti apie antrą žingsnį, apsiriboti tik tai šią kadenciją. Tačiau gyvenimas nestovi vietoje, gyventojai, organizacijos kreipiasi, ragino kalbėtis dėl tolesnės perspektyvos. Ir kadangi ir dėl to sutarėm, kad tokia kalba reikalinga, priėmėm sprendimą pradėti tą pokalbį. Ir nuo šiandien tikrai kiekvienas užsukęs į svetainę Demokratai LT gali prisijungti prie steigėjų narių. Paminėjote partijos tapatumo klausimą. Kokios bus tos pagrindinės vertybės, politinės vertybės, kurioms partija atstovaus? Iš tikrųjų, kvieščiau susipažinti su viešai paskelbtais ir mūsų svetainėje ir daugelio komunikacijų žiniasklaidos kanalų iškomunikuotais pagrindiniais tikslais, kurie iš esmės labai aiškiai per konkrečius pavyzdžius, per priemonės iliustruoja, kad tai yra aiškiai supozicionuota centro kairės politinė jėga, kuri laikysis atitinkamų tokių tikslų, kurie išvardinti, galima paminėti kelis, ar tai būtų aiški sėkmybė judėti link bazinių universalių pajamų plėtojimo Lietuvoje, ar tai būtų didesnis perskirstinimas, kaip sėkmybė stiprinti valstybės rolę, ir taip pat to lygesnis ekonomikos augimo naudos paskirstimas visiems sluoksniams ir skirtingoms darbuotojų grupėms. Dar apie tą moralinį kompasą kalbėdamas, Saulius Skvernelis sakė, kad esate tautinių pažiūrų, nacionalinės valstybės šalininkai. Mano klausimas būtų, ar čia gali būti taip, kad egzistuos ir liberalesnis flangas, ir kitaip manantis flangas politinėje jėgoje?
Manau, kad tikrai akivaizdu, kad šioje dimensijoje mūsų politinė dabar jau besiformuojanti politinė jėga iš esmės siūlo tą trečiąjį kelią, apie kurį teko ir anksčiau komunikuoti viešai. Manau, kad tai yra tai, ko iš tikrųjų reikia. Viena vertus mes kalbam apie tai, kad turime stiprinti tokias, sakykime, tradicinės pamatinės valstybės vertybės. Ir tuo pačiu turime vis dėlto matyti, kad turime užtikrinti, kad teisinė sistema sprendžia esminius klausimus, kurie yra aktualūs šiandieninėme šiuolaikinėme pasaulyje ir tai turime vadovautis tarptautiniai teisiai tvirtintais esmens laisvės bei teisės viršenybės principais. Tai aš manau, kad tas trečiasis kelias, apie kurį mes jau užsiminėme, ir bus tuo grįstas. Ką matote kaip savo konkurentus, kalbant apie na, šitą vertybinę skalę, kalbant apie šiaip realiąją politiką? Kas jūsų konkurentai? Manau, kad mūsų pagrindiniai konkurentai tai yra iš tikrųjų pagrindiniai darbai ir idėjos Lietuvai. Ir čia bandysime būti nuo pat pirmos dienos laikydamiesi tos pozicijos, kad turime būti telkinti jėga. Turime būti jėga, kuri nesivelia į aklą kritiką vieni kitiems, vien dėl to, kad ta idėja yra inicijuota ar siūloma kitos politinės jėgos. Turime ieškoti sutarimo, turime ieškoti kompromisų tam, kad realūs darbai pasiektų Lietuvos žmonės. Tai visų pirma, tas konkuravimas neturėtų būti kaip tokia siekimybė. O jeigu žiūrėti labiau politologiškai, bet čia galbūt geriausiai galėtų ir objektyviausiai kalbėti patys politologai, kad be abejo, kad centro kairėje mes matome tokias besipozicionuojančias kelias kitas partijas, tai gali būti ir socialdemokratų partija, ir valstiečių žaliųjų ta pati partija, neišvengiamai šiek tiek galime paliesti net ir darbo ar liberalų sąjūdžio frakcijas priklausomai nuo to, kokie sprendimai, apie kuriuos mes kalbėtume, būtų žiūrimi ir vertinami. Dar už 5% ribos egzistuoja ir tokia regionų partija, ten 2-3 procentai apklausose įprastai. Kiek perpildyta ta centro kairė gali būti jūsų akimis? Na, tikriausiai reikia visų pirma prisiminti, kad Lietuvos rinkėjas didesnė dalimi yra centro kairėje negu centro dešinėje. Daugiau negu 60%, kiek aš prisimenu, yra labiau kairę pusę linkstančių rinkėjų, taip kad spektro yra šiek tiek daugiau kairėje pusėje. Ir galbūt tam tikrų susiformavusių tendencijų ten taip pat mažiau negu dešinėje. Dešinėje pusėje mes matome konservatorių partija su dviem mažesnėmis šalia, o kairėje pusėje yra dar ganėtinai daug judesio ir nusistovėjusių tokių tendencijų dar nėra. Ir manau, kad būtent šioje pozicijoje tikrai yra perspektyvos, bet, kaip ir sakiau, svarbiausia yra kalbėti ne apie politinį, sakykime, modeliavimą, bet labiau apie darbą su realiomis politinėmis idėjomis, kurių šiandieną trūksta ir tos kultūros tokios nekonfliktinės ir rezultato orientuotos dėgymą ir nešimą į politinę mūsų areną. Na, daug kas taip sako, iš tikrųjų, keliaudami į rinkimus, teikdami politinės jėgas, kaip pasiekti tokio išskirtinumo? Tikriausiai, kad viskas prasideda nuo pačių pradžių, kai yra kuriama frakcija, tai vat galime pradėti nuo to, kad steigdami frakciją mes iš karto identifikavome, kad tiek frakcijos seniūnai, tiek pavaduotojai, jie keisis, rotuosis su kiekviena kadencija. Tai reiškia, kad mes iš tikrųjų vertindami bent jau frakcijos rate esančių žmonės, matome, kad kiekvienas jų galėtų tapti frakcijos seniūnų ar pavaduotojų. Tai tam tikra prasme jau yra stiprus tokios naujos tendencijos įnešimas, gebėjimas derinti tam tikrais atvejais skirtingesnės nuomonės, gebėjimas įsiklausyti kitą, gebėjimas ieškoti kompromiso ir susitarimo. Ir aš tikrai matydamas tos žmonės ir iš praėjusio kadencijų, tiek vyriausybėje, tiek Seime, matau, kad tai visuomet buvo tie žmonės, kurie buvo šalia to dialogo ir susitarimo, kuriems svarbiausia visuomet buvo galutinis rezultatas žmonėms, o ne kažkoks politinis dividendas. Taip kad aš sakyčiau, kad turime nuo pat pradžių paklotus gerus pagrindus tam, kad tas išskirtinumas taptų tikrai realiais darbais ir, manau, su stipriais pagrindais galima užtikrinti judėti priekį. Ramūnas Karbauskis pareiškė šiandien, kad netiki, jog ši partija bus demokratiška, organizacija jo nuomonė gali būti sunku, nes Saulius Skvernelis pasižymi dar tvirtesnė, kietesnė ranka negu pats Ramūnas Karbauskis. Jums teko dirbti su abiem, kaip jūs vertintumėt? Na, aš nuo pat pradžių laikiausi to principo ir toliau laikysiuosi, kad tikrai nuo širdžiai linkiu
Ramūnui Karbauskiui ir Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungai kuo dideliausios sėkmės, stiprinant tiek savo vidinę demokratiją, tiek rinkimus, tiek rezultatus būsimuose ateinančiuose rinkimuose. O galim kalbėti apie mūsų naujai formuojamą darinį politinį. Ir čia galiu pasakyti, kad nuo pat pirmųjų dienų tikrai Saulius Skvernelis visuomet išsiskyrė kaip stiprus lyderis. Tačiau lyderis, kuris įsiklauso, kuris aštriai kartais diskutuoja, tačiau net ir aštriausiose diskusijose visuomet galima pastebėti, kad girdi, įsiklauso ir į tai reaguoja. Taip kad manau, kad tai yra stiprios savybės ir jos tikrai stiprina tą demokratinę pagrindą, kuris yra grįstas diskusijomis, net ir nepatogiomis diskusijomis, jeigu to yra reikalavimo. Dar vienu Ramūno Karbauskio vertinimu apie 30 valstiečių partijos narių turėtų pereiti pas jūs. Kaip jūs skaičiuojat, kaip jūs vertinat tą galimybę? Tai čia toks skaičiavimas, man atrodo, kad toks kelia šypsena, nes tikriausiai, kad ne narių perviliojimas čia vyksta, o realus tikriausiai pačių dabartinių valstiečių žaliųjų sąjungos lyderių stumimas kitaminčių iš savo politinės bendruomenės. Tai čia nereikia kalbėti apie tai, kad kažkas bando privilioti ir įtikinti pereiti. Čia tiesiog tendencingai yra išmestini skyriai asmenys iš partijos. Tai čia tas procesas tikrai, mano akimis, neapsiribos tokių skaičiumi, bet tai vėlgi nėra mūsų siekimybė. Tai, apie ką mes kalbame, atvira platforma kiekvienam norinčiam. Ar tai yra dabartinis Seimo narys, ar tai yra pilietis, kuris niekada nedalyvavo rinkimuose. Svarbu, kad yra sutarimas dėl bendrų tikslų ir bendrų vertybių. Jeigu taip, mes kviečiame jungtis prie ankstyvos stadijos, tapti steigėjų ir prisidėti prie kūrimo. Kokia dalis tų buvusių valstiečių, manot, gali būti kitaminčiai? Sunku man būtų spėlioti, aš niekada nebuvau partijos nariu, tačiau iš arti teko dirbti iš tikrųjų praėjusius 4 metus, taip pat dalyvauti bendrai rinkimuose, beveik 1 metai Seime. Tai galiu pasakyti, kad tikrai nuomonių įvairovės visais klausimais yra labai stiprių skyrių, labai individualių žmonių su skirtingomis nuomonėmis. Ir svarbu juos tik įgalinti, taip kad prognozuoti būtų labai sudėtinga, bet aš manau, kad kiekvienas žmogus, kurioje partijoje jis bebūtų, turi priimti savo asmeninį sprendimą ir jį priims. O kiek jų bus ir kada tai bus, tai čia tik tais klausimas ateičiai ir taip pat žmonės tai gali atsakyti. Artimiausias iššūkis partijai, na bent jau vienas artimiausių, jeigu kalbėtume apie rinkimus, bus 2023 savivaldos rinkimai, jūsų manimu, kaip reikėtų jiems ruošis ir ką ten galima nuveikti? Na, manau, kad dabar būtų dar labai sudėtinga prognozuoti, dėl to, kad mes kol kas priėmėm tik patį pirmąjį žingsnį iš dar daugelio reikalingų, kad tokia partija tik atsirastų. Ir tas kelias vien sukurti partiją, suformuoti skyrius, dar laukia ganėtinai ilgas ir intensyvus, ir kai jau matysime, kiek stiprus, kiek platus geografiškai skyriai bus besiformuojantis, net bus galima šiek tiek detaliau prognozuoti, bet kad bendrai žodžio prasme, ar tikėtinas dalyvavimas su rezultatais savivaldos artimiausiose rinkimuose, tai be abejonės manau, kad taip. Seime dabar tolesnis darbas įsteigus partiją, ar kaip nors keisis dėl to, ar kaip nors keisis opozicijos ir pozicijos balansas? Mano akimis, kol kas pagrindo kažkokiem pokyčiams nėra. Tai yra visi 13 narių, kurie sudarė frakciją, prisijungė prie ir tapo pirmaisiais steigėjais naujos partijos, taip pat naujos dinamikos mūsų frakcijoje neatsiranda ir dėl to ir bendrai Seimo pasiskirstimas valdančių ir opozicijos nesikeičia. Tas darbas opozicijoje dabar tolesnis, jis toks vis dar turbūt nelabai išspręstas klausimas. Kaip yra jūsų akimis? Pat net ir nežinau, ar jis neišspręstas. Manau, kad praeitos savaitės pavyzdžiai, kad ir balsuojant dėl tam tikrą prasme valdančių iniciatyvos, neįsiklausant į opozicijos nuomonę dėl tų pačių 100 eurų išmokų vyresnių amžių piliečiams už pasiskiepijimą, ištraukiant korteles, signalizavo, kad opozicija turi galimybę susitelkusi iš tikrųjų, na, bent jau trumpą laikę prasme pristabdyti iniciatyvas, nes vis dėlto valdančiųjų ta persvara salėje, Seimo plenarinių posėdžių salėje nėra labai didelė.
Taip, kad ten, kur mes turime sutarimą dėl strategijos, taktikos ar turinio, tikrai galime susitelkę padaryti tokius sprendimus. Kitais atvejais galime pasižiūrėti net ir į valdančiuosius, kiek vienų skambiausių iniciatyvų iš valdančiųjų pusės srityje labai dažnai patys valdančiosios frakcijos nesusitarė ir paramos ieško pozicijų. Taip, kad ta dinamika išlieka šiame parlamente tiek kalbant apie opoziciją, tiek kalbant apie valdančiosius. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsime apie naująją Vokietijos vyriausybę, apie jos užsienio politiką, apie galimą naujosios Vokietijos valdžios santykį su Lietuva. Tai aptarsime kartu su politologu Laurynu Jonavičiumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.